Labas rytas. Vėl prisistatė tie patys pasieniečiai. Žodžiu, pabendravom, sakė, susitiksim eigoje šiandien dar. Tai žodžiu, prižiūrė čia mane būdį. Nes sako, supranti, mes su ukrainiečiais konkuruojam. Mes čia mūsų pusė, čia Europos Sąjunga. Ten jie, sako, ir jie laukia progos, kada ukrainiečiai laukia progos, kada aš sufeilinsiu ir plauksiu Ukrainą ir tada bam, mane sučiumpa ir tada tipo fuck you Romania, bet jie to nenori ir stengiasi va to išvengti, sako, tik tais neįplaukiu į Ukrainą ir viskas bus gerai. Sakau, okay. Tai va. Sakė, pažiūrės dar mano vlogą tą vakarykštį. Sako, ar mūsų nefilmavai? Ne, sako, jūsų tik tai skaterį matėsi. Ai, tai sako, okay, ne problema. Nu tai va, toks dabar turbūt bus iki pat kelionės galo, arba bent jau iki Sulinos, su jų palyda. Iš dalies gerai, jaučiuosi saugiai. Ir sako, šiaip kaip tau mūsų pasieniečiai rumūnų? Sakau, the best. Sakau, rimtai. Ta prasme, tiek serbų, bulgarų pasieniečiai tikrai nebuvo tokie, kokie rumūnų. Sakau, labai malonu žmonės esat. Padėkoju. Gerai, plaukiam. Nu ką, Izmailas ir jo uostas, nemažas, tikrai nemažas, kažkoks tuštokas, aities juk šiandien sekmadienis, bet nemanau, kad uostų tai yra aktualu. Tolumoje yra tų laivelių, geras oras, išsirengiau. Vis tiek kelionė eina į pabaigą, tai reikia pasimėgoti paskutiniu įdegiu. Nes turbūt jau nedaug dienelių taip aplaukiasi plikšis. Paskui jau kelionės pabaiga. O čia dar kiek kranų. Nu neveltų, man atrodo, Izmailas skaitosi didžiausias Ukrainos uostamiestis. Man atrodo, gal klystu, gal, nu bet tikrai top 5 tai yra. Nu jo, daug tikrai kranų. Ir ten, ir čia, žodžiu. Nu nieko, kitą kartą į Ukrainą. Kitą kartą. My friends. They all the time asking to be on Romania side, so they all the time keep in touch with me till the Black Sea. Peace. Nu va, paprašiau, ar galiu įdėti vlogą, tai neprieštaravo. Tai apsikeitėm Facebook'ai, sakau, jeigu jums paprašiau, aš galiu kiekvieną vakarą jums atsiųsti savo vietos koordinatės ir nereikės jums šiandien manęs ieškoti dinoj. Sako, gerai. Tai dabar turiu šitą pasienietę, kuris jau mane čia nais nuo vakar su juo bendrauju ir turiu dar Facebook'e drauguose tą pasienietį, kuris viską sugelbėjo, kai atplaukiau jų į Tulčą. Nes surado man ir patelį ir panašiai. Tai abudu turiu Facebook'e ir abudu profilio nuotraukose su karpiais. Tai šitą, sakė, yra profesionalus, nu, sportinė žūklė užsiema ir pats gamina, pats kuria pašarus, žodžiu, profas. Tada jis sakau.
dabar atplaukiau į tokią atšaką. Šiandien Dunojus pasidalina į dvi pusės ir čia bus trys salos. Viena, dvi ir čia ta dvi, tai dvi dar į dvi. Žodžiu, iš viso trys salelės nemažos ir jos visos priklauso Ukrainai. Tai turiu laikytis dešinės pusės, kad neprisidirbčiau. Žodžiu, tik atplaukiau pasidaryti pietų. Bum, iš karto policija, pasieniečiai. Bet jau net netikrina popierių nieko, tiesiog laikykis dešinės, kur nakvosi, žodžiu, tik tiek. Nes jau kadangi visi žino, kad mano popierius, žino, kur esu, tiesiog vis kažkur, bet tik priplaukiu prie krantų, vum, džipas privažiavo, jau žino. Tai viskas ok, visi pasižiūri, žinokit, į jūsų vardus. Ir sako, wow, sako, kieno čia vardai, sakau, čia sakau žmonių, kurie prisidėjo prie mano kelionės ir kad šita kelionė įvyktų, tai visi apakė. Tai ačiū jums, jeigu dar norit prisidėti, tai dar tą galite padaryti iki pat kelionės pabaigos. Ir kaip minėjau, pusę pinigėlių skiriu sos vaikų kaimui, tai paskutinis pavedimas bus, kai pasieksiu Tulčą ir kai užbaigsiu kelionę. Dabar jau buvo padaryti trys pavedimai. Liepos 23, rugpjūčio 23 ir rugsėjo 23. Na ir dabar va, už spalį bus paskutiniai pavedimai vaikams, tai ačiū, kad prisidedat. Kažkokie numeriai čia nais radau. Visai fainas spotas ir nakviniai, žolytė, aikštelė, viskas čiki, keliukas. Jo, bet man dar reik biškį pareklot, dabar po 3 valandų, tai pavalgau, pavalgau ir kokias iki pusės 7, iki 6 pareklosiu. Šiaip jau 6 valandą reik pradėti ieškotis nakvinės. Kadangi jau šita atšaka tokios džiunglės, tai truputį sunkiau susirasti va tokią aikštelę. Tai geriau neuždėlsti, nes paskui bus problemų. Jau 6, gražu čia visur, džiunglės, saulė leidžiasi, po truputį reik pradėti žirnėti vietų nakviniai, neužsibūt vandenį, kai vakar užsibuvau, vis tiek delta čia žiauriai paugusi, tokių stovyklavičių kažkokių paplūdimių jau iš viso nebėra, iš dalies, jau vėl molis. Kartais pasiranda kokia viena kita stovyklavietė didesnė žvėjų. Ne žvėjų, tai daug. Nu, sekmadienis dar. O ryšys tai visur tragiškas. Mišios. Jo, čia gal visai ir nieko. Stovyklavietė, palapinės žymės dar matosi.
žvėjų turbūt. Kukurūzai pabirė. Turbūt blynas. O, burbuolė. Šviežiena. Ta jo, tada čia ir stoju. O matau, ir tūlika pasidarė. Lauko. Homemade. Visi patogumai. Nu ir ką čia nais mes šiandien turim nuirklatę. Taip. Dėlėm šviesos. Šešiasdešimt du. Atrodo taip. Jo. Šiam du su pusė, bet čia ne per šiandien. Čia nais nuo tūlčio skaičiuoja. Tai vakar buvo 30, o dabar šiam du. Tai šiandien vadinas padariau 32,5. Va. Toks rezultatas. Neblogai. Neblogai. O koordinatės dabar. O koordinatės mano. Va. Koordinatės yra. Taip pat dar įrašysiu ir popierinį savo variantą. Tai va. Čia kipiki. Ukrainiečiai žvėjčianais kažką jau parkuojasi. Žvėjos šamus gal. Pasinaudau burbulę. O. Pacas. Eik tu ši koks didelis. Čia buvo šakalai. Pėlėm, kokia pėlė prabėgo. O! Eik tu savo. Man kad į palatkę neįlystų. Tokia eina savo. Tai žodžiu, pasinaudojau burbuolę ir užmečiau meškerytę. Gal suskambės šiandien naktą. Kažkas būtų visai fun. Nu, jeigu suskambės, duosiu žinoti. O jeigu nesuskambės, tai gero jums vakaro. Aš sėdu prie kompo ir einu vaikyti žiurkės. Čiau, šaika.